Pirmasis skaitinys iš pakartoto įstatymo knygos. Mozė paskelbė visam Izraeliui. Klausyk, Izraeli, kai gyvensi šalyje, kurią viešpats tavo dievas tau atiduoda kaip paveldėjimą, tu pridėsi pintinę pirmųjų visų lauko vaisių. Priėmęs iš tavo rankų pintinę, kunigas ją pastatys prie viešpaties tavo dievo altoriaus. O tu sukalbėsi viešpaties savo dievo akivaizdoje išpažinimą. Mano tėvas buvo klajoklis aramėjas. Jisai nukeliavo Egiptan, gyveno tenai kaip ateivis su maža šeimyna ir išaugo į didelę, stiprią ir skaitlingą gentį. Egiptiečiai pradėjo mus engti, spausti, užkrovė mums sunkų lažą. Mes šaukėmės viešpaties savo tėvų dievo. Viešpats išgirdo mūsų šauksmą ir išvydo mūsų vargą, sunkaus darbo naštą bei priespaudą. Jis išvedė mus iš Egipto savo tvirtą ranką ir iškeltų žastu, įvarydamas siaubą stebuklingais ženklais. Jis atvedė mus į šią vietą, atidavė mums šitą šalį, pienų ir medum plūstančią žemę. Ir štai aš dabar atnašauju pirmavaisius žemės, kurią man atidavei viešpatie. Tai Dievo žodis. Viešpatie, sielvarte su manim drauge būki. Žmogau, kurį aukščiausias globoja, kuris gyveni visagalio pavėsį. Viešpačiui tarki, o mano Dieve, prieglobsti mano tvirtovę, tavim aš viliuosi. Viešpatie, sielvarte su manim drauge būki. Tau neatsitiks nieko pikto. Prie tavo namų neprisartins jokia nelaimė. Nes angelams Dievas liepia sergėt kiekvieną tavo gyvenimo žingsnį. Viešpatie, sielvarte su manimi drauge būki. Nešios tave į ant rankų, kad kartais kojos į akmenį neužsigautum. Angistų mindžiosi žalčius slibina, liūtą sutrypsi. Viešpatie, sielvarte su manim drauge būki. Kad glaudžia žmogus prie manęs, tai jį išvaduoju, aš apginu jį, kad jis mano vardą pažįsta. Kai jis mane šauksis, aš jį išklausysiu, sielvarte su juo drauge būsiu, išgelbėsiu jį ir jam garbę suteiksiu. Viešpatie, sielvarte su manim drauge būki. Antrasis skaitinys iš Šventojo Apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. Broliai, ką sako raštas? Arti tavęs žodis, jis tavo burnoje ir tavo širdyje. Tai reiškia mūsų skelbiamą tikėjimo žodį. Jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Širdimi priimtas tikėjimas veda į teisumą, o lūpomis išpažintas į išganimą. Raštas juk sako, kiekvienas, kuris jį tiki, neliks sugėdintas. Nėra skirtumo tarp žydo ir graiko, nes tas pats visų viešpats, turtingas visiems, kurie jo šaukėsi. Kiekvienas, kuris šaukėsi viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Tai Dievo žodis. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Žmogus gyvas ne vien duona, bet ir kiekvienu žodžiu, kuris išeina iš Dievo lūpų. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Luką. Kupina šventosios dvasios, Jėzus grįžo nuo Jordano ir dvasia įvedžiojo po dykumą 40 dienų ir jis buvo velnio gundomas. Jis nieko nevalgė per tas dienas ir joms pasibaigus buvo labai alkanas. Tuomet velnės jam tarė,
jei tu, Dievo sūnus, liep šitam akmeniui pavirsti duona. Jėzus jam atsakė, parašyta, žmogus gyvas ne vieną duoną. Tada velnės pavedėjęs jaukščiau, vieną akimirką parodė jam visas pasaulio karalystės ir tarė, duosiu tau visą šių karalysčių valdžią ir didingumą, jos man atiduotos ir kam noriu, tam jas dovanoju. Taigi, jei parpuolęs ant žemės, pagarbinsi mane, visa bus tavo. O Jėzus jam atsakė, parašyta, viešpatį savo dievą te garbi ir jam vienam te tarnauk. Dar nusivedė į velnes į Jeruzalę, pastatė ant šventyklo šelmens ir tarė, jei tu, Dievo sūnus, pulk nuo čia žemynės parašyta, jis paliep savo angelams sergėti tave, ir dar, jie nešios tave ant rankų, kad neužsigautum kojų į akmenis. Jėzus jam atkirto, pasakyta, negundik viešpaties savo dievo. Visiems gundimams pasibaigus, velnes atsitraukė nuo jo iki laiko. Girdėjote viešpaties žodį. Mėly Marijos radio klausytojai, velnės, gundydamas Jėzų, tris kartus sako žodelį jei, jei tu Dievo sūnus, jei tu parpuolės pagarbinsi mane. Be galo dažnai velnės su tuo abejonės žodeliu bando išmušti žmogų iš pusiausvyros. Bando sukurstyti žmonės daug į ką visiškai nekreipti dėmesio. Jei Dievo nėra, tai ko čia tau taip rūpintis? Ir daugybė tų gundimų. Jei Kristus nebuvo Dievas, o tik žmogus, jei su mirtimi viskas pasibaigė, jei jokio sielos nėra, jei nėra jokio amžinojo gyvenimo, jei nėra jokio prisikėlimo, o jei bažnyčia tik žmonių sugalvota, tada į viską tik nusispjauti. Galime tokius abejonių sakinius tęsti ir tęsti. Juos dažnai sutinkame žmonių gyvenime. Dieną iš dienos sutinkame pokalbiuose, mintyse. Kartais tokios abejonės kankina daugelį. O gal tas žodelis nėra toks blogas, juk jis paskatina mus susimastyti, įsigilinti ir apsisaugoti nuo kvailų išvadų. Jeigu esu įsitikinęs, kad Dievas yra, tada pagal jo mokymą tvarkau savo gyvenimą. Kadangi tikiu Jėzaus prisikelimą, tai mano gyvenimo tikslas yra mano prisikelimas pasaulio pabaigoje ir sąmoningai visas gyvenimo dienas einu į amžinąją Dievo karalystę. Toks mąstymas reikalauja nuolatinio atsivertimo, niekada neleidžia pasilikti nuodėmėje. Bet yra žmonių, kurie tuos abejonių pasisakymus bando tęsti ir tęsti. Ir tada pagal tas abejonės bando gyvenimą tvarkyti. Tada nebesilaiko jokių įsakymų, tada gyvenimas bėga visai kitaip, siūlo visus įmanomus malonumus ir galvoja tokie žmonės.
kad koks toks gyvenimas gražesnis, laimingesnis, labiau paipykęs, nieko nebereikia saugotis, nieko rūpintis. Bet Jėzus tai matė, kad žmonės šitai pasirinkę tik laikiną malonumų laimę pražudo save. Todėl jis į tą žodelį jai atsako, žmogus gyvas ne vien duona. Viešpati savo Dievą te garbink ir jam te tarnauk. Negalima gyventi vien tuo, ką žemė duoda. Jėzus atmetė velnio gundimą ir ėjo į kančią ir mirtį, kad mus išgelbėtų nuo to baisaus gyvenimo laikinumo. Daugybė žmonių jo šaukiami kovojo už tikėjimą, nepasidavė, kovojo prieš valdžios neteisybės ir turėjo kentėti lageriuose, koncentracijos stovyklose. Taip ir mūsų vyskupijos kankinys kunigas Alfonsas Lipniūnas Štuthofe. Labai panašaus likimo vokiečių teologas Dapozo, kovojęs prieš nacius. Štai jisai seniai suimtas, kankinamas koncentracijos stovykloje, sudaužytas, visas kūnas žaizdotas. Ir štai kartą prižiūrėtojas pakviečia į savo kabinetą ir sako jam, Dapozo, ar tiki psalmės žodžiais? Angelams Dievas liepia sergit kiekvieną tavo gyvenimo žingsnį. Dapozo atsako, žinoma, tikiu. Tai kaip jis dabar tave saugo? Kaip jis tave saugo? Kaip jis angelams liepia saugot kiekvieną tavo gyvenimo žingsnį? O gal Dapozo dar tiki ir psalmės 23 žodžiais? Dieve, tu man keli vaišės, o priešai sugėdinti žiūri. Matau iš tavo akių, kad tu tiki ir tai žodžiais. Tai pasakyk, kur tavo vaišės? Juk tu dabar alkanomis akimis žiūri. Taip, taip, tu matai, stalas apkrautas saldumynais. Tavo žmona gera virėja, ji tau visiunčia kepsnius. Aš kas mėnesį valgau, sočiai valgau. Dapozo galvoja apie savo 4 vaikus ir žmoną. O kaip ji taupo miltų, sviestą, cukrų, kad iškeptų. Ji ir vaikai amžinai nevalgė. Ir kyla Dapozo į pagundą. Prakeik šitą niekšą. Bet jis pasakoja, ne, neprakeikiau, ėmiau melstis. Po to paprašiau prižiūrėtojo, kad leistų tik pauostyti žmonos kepsnių. O jis taip pasiūtęs ėmė rėkti, mušti mane, spardyti, nukritau be sąmonės. Bet Dapozo sulaukė karo pabaigos, buvo išvaduotas iš koncentracijos stovyklos. Ir po karo jis vis ieško to prižiūrėtojo. Kelis metus ieško, vis nori surasti. Ir galų gale randa. Anas pamatęs Dapozo, dreba. Ar atėjai man keršyti? Taip, atėjau keršyti. Ir Dapozo padėjo ant stalo paketą, viską išėmė iš paketo. Prašom, valgykime. Žmona liepė atvežti. Aš noriu, kad tu jaustum atleidimą, gailestingumą. Dievas tau atleidžia, buvęs prižiūrėtojas, negalėjo valgyti, tik verkė. Dapozo sako, valgyk, Kristus liepi man atleisti. Tada jau liepi atleisti, kai tu mane mušėjai, aš tada atleidau, nes žinojau, kad kitaip jis man neatleis, kad jis manęs negelbės. Mėly Marijos radio klausytojai, broliai sesės, jums tikriausiai neteks taip siaubingai rinktis tarp neapykantos ir atleidimo, tarp gyvybės žemėje ir tarp ištikimybės Dievo įsakymams. Šiandien pirmasis skaitinys primena, kad Dievas gelbėjo išrinktąją tautą, todėl dabar reikia aukoti padėkos aukas. Nuolat, broli sesė, tau reikia rinktis,
ar būti ištikimu sąžinės dalykuose, doroje, ar visada lieki ištikimą savo šeimai, savo vaikams, nuolat tenka rinktis. Ir renkiesi tu, broli, sesė, kai niekas nemato. Toks nuostabus liūdėjimas, kai niekas nemato, yra įvykęs prieš 600 metų statant vienos Švento Stepono katedros bokštą. Pačioje bokšto viršūnėje skulptorius kalė iš akmens rožę. Kiti stebėjosi. Iš akmens iškala mažiausius lapelius, išraižo. Kodėl tu taip stengies? Niekas nuo žemės juk nematys. O tas skulptorius atsako, Dievas tai matys. Tai buvo ko gero gražiausias to žmogaus, to skulptoriaus darbas. Brolis sesė, gal niekas iš žmonių nepastebės, neįvertins ir tavo slapto gerumo. Gal aukojai auką Ukrainai. Kas įvertins, kas apmokės? Dievas žino, jo dvasia traukia, dėl to tu aukoji. Gavėnioje ir mus visus Dievas traukia, kaip tada pozo, kaip menininką ant Švento Stepono katedros bokšto, pasitikrinti, ar viską darau gerai, ar taip gerai darau, kad galėčiau būti ramus, nors tik Dievas tai mato. Reikia mums prašyti, kad Dievas mus stiprintų, reikia mums Dievo stiprybės, juk prisimename, kad Jėzus dažną naktį praleido maldoje. Jėzus, Dievas, ir tai maldoje ieškojo stiprybės. Ar 40 dienų ir naktų praleido pasninkaudamas maldoje? Jei Jėzui tai buvo taip reikalinga pasninkas ir malda, tai ką be kalbėti apie mus? Turime nuolat melstis ir pasninkauti, atgailauti, kad Dievas stiprintų mus, kad nepasiduotume jokioms pagundoms, kad taptume tikrais tikėjimo liudininkais. Amen. Evangeliją giedojo kunigas daktaras Vilius Sikorskas. Homiliją sakė,